Tik atkreipti galvą. Turime первую нормальную dieną. О, Андрей, слушай, а ты откуда? Netyčia, nežinojau, sutikau savo buvusį šturmaną Andrėjų Rudnickį. Jisai atvažiavęs su viena rusų komanda, kurie startuoja su Miniu. Tai truputėlį šnektelėm, labai smagu matyti artimus žmonės. O šiaip šiandieną Limos uoste mes pasiėmėm visą techniką, važiuojame įsikurti į pradinį improvizuotą bivaką ir tada vakarop klijuosime vytį. Visus 7638 vyčio geno nešiotojus ir nešiotojas. Taip kad susimatysim netrukus. Tai mes su Sauliumi esam patyrę čia daug visko. Iš esmės, nemažai atsakomybės galiu prisimti ir savo iš esmės. Smėlio pavalgėm. Pavalgėm smėlio ir ne kartą. Больше нам никто не нужен. Tai nerūkų paketą. Keli šimtai metrų Peru žeme arba asfaltu uoste. Ką tik tai išvažiavom iš uosto, sulaukėm dar 2 Land Cruiserių ir serviso sunkvežimio ir keliavom pirmąjį bivaką. Tai technika paimta, užsivedė, viskas puikiai. O čia mes įsikėsime, remontuosime automobilį. Šitą? Jūs ką tik peržiūrėjote mano video. Jeigu norite pamatyti daugiau Dakaro iššūkių, komandos gyvenimo ir visokių kitokių reikalų, prenumeruokite mano kanalą štai čia. Iki greito.